Sveiki gyvi, ketvirtadienis, šiandien spalio 2 ir jūsų dėmesį keletas dienos aktualijų. Šiandien šalies finansų ministerija pateikė vyriausybei 2015 metų valstybės biudžeto projektą. Jo ir savivaldybių biudžeto konsoliduotos pajamos kitame turėtų siekti kone 6% daugiau negu planuota šiemet. Tai yra 9 milijardus 215 milijonų eurų, įskaitant per 2 milijardus eurų Europos Sąjungos ir kitas tarptautinės paramos lėšas. Kitame daugiau pajamų tikimasi gauti iš ekonomikos augimo, atlyginimų didėjimo, gerėjančio mokesčių surinkimo, bus didinami rūkalų, alkoholio ir gamtinių dujų akcizai. Nuo kitų metų įsigalios lengvatinis 9% pridėtinės vertės mokesčio tarifas viešbučių ir kitoms turizmo veiklos apgyvendinimo įmonėms. Tačiau turėtų būti panaikinta šildymo pridėtinės vertės mokesčio lengvata, kuri galios tik iki šių metų pabaigos. Tiesa, biudžete numatyta papildomų lėšų savivaldybėms mokėti kompensacijas mažas pajamas gaunančioms šeimoms. Skaičiuojama, kad dėl visų PVM lengvatų valstybės biudžetas gaus 90 milijonų eurų mažiau pajamų. Daugiau nei 9,5 tūkstančio mūsų šalies policijos pareigūnų šiandien ypatinga šventė. Lietuvos policija švenčia Angelų Sargų arba Policijos dieną. Minint profesinę šventę, šįryt Vilniaus arkikatedroje bazilikoje už policiją buvo laikomos šventosios mišios, vyko šventinis minėjimas valdovų rūmuose, na, o popietę policijos vadovybė ir apskričių policijų vadovus priėmė prezidentė Dalia Grybauskaitė. Susitikimo metu šalies vadovė ne tik pasveikino policijos atstovus su švente, bet ir aptarė opiausias problemas. 96 metus gyvuojančiai Lietuvos policijai šie metai pirmieji, kai jos biudžetas nebuvo mažinamas. Jis padidėjo beveik 7%, o kitąmet jį žada padidinti dar 2,5%. Pirmą kartą po kelerių metų į policiją buvo priimta daugiau pareigūnų, nei tarnybą paliko. Policijos atstovai džiaugiasi, kad kasmet auga ir visuomenės pasitikėjimas angelais sargais. Šiandien beveik 70% gyventojų pasitiki policija. Paaiškėjo dar vienas kandidatas į sostinės merus. Darbo partija paskelbė, kad jai rinkimuose atstovaus dabartinis sostinės vicemeras 55 metų Jonas Pinskus. Jis politikoje aktyviai dalyvauja nuo 2004, o iki 2011 dvi kadencijas buvo Seimo narys. Socialdemokratų kandidatu Vilniaus mero rinkimuose siūlomas Gintautas Paluckas, konservatorių Mantas Adomėnas, liberalų Remigijus Šimašius. Kitų metų kovo 1-ąją merai pirmą kartą bus renkami tiesiogiai. Metinis pramonės produkcijos kainų nuosmukis rugpjūtį Lietuvoje buvo didžiausias tarp 28 ES šalių. Kaip skelbia ES statistikos tarnybė Eurostat, šalies vidaus rinkoje per metus palyginti su pernai metų rugpjūčiu kainos sumažėjo 5%. Estijoje produkcijos kainos per metus mažėjo 2%, Latvijoje ūgtelėjo 0,3%. Visoje ES pramonės kainos per metus sumažėjo 1,5%, per mėnesį 0,1%. Sostinės tolerancijos centre meno gerbėjams ir žinovams pristatomi jau 34-ojo Vilniaus aukciono kūriniai. Šį kartą aukcionas itin gausus skirtingų rubrikų bei žanrų, tarp jų portretų, religinės dailės ir abstrakcijų, kuriuos organizatoriai įvardėja kaip nevisiškai populiarius mūsų visuomenėje ir reikalaujančius tam tikro pasirengimo juos priimti. Rinkinyje išsamiau pristatomi du išeivijos autoriai. Tai savo visapusiškų meninių talentų išeivijos dailė praturtinės Vytautas Kazimieras Jonynas bei Kazimieras Stabrauskas Varšuvos dailės mokyklos ir dailininkų mistikų draugijos Sursum Korda įkūrėjas. Atskira rubrika sudaro litvakų dailė šiuo metu viena populiariausių kolekcionavimo krypčių. Kaip visuomet aukciono rinkinio kolekcijoje daug klasikos, gausios ir Lietuvos grafikos bei įvairenybių skiltys. Iš viso 34-ojo Vilniaus aukciono rinkinį sudaro 112 kūrinių, o pats aukcionas vyks spalio 3-ąją nuo 10 valandos. Ukrainoje verda vyriausybinių pajėgų ir separatistų kovos dėl Donecko oro uosto. O štai ES pasiruošusi įvesti papildomą sankcijas Rusijai, jeigu prorusiški smogikai įsitvirtins ties Mariumpoliu ir užims Donecko oro uostą. Rugsėjo 30-ąją Europos šalys nusprendė neatšaukti įvestų sankcijų Maskvai. Motyvuota tuo, kad nepaisant teigiamų poslinkių po pasirašyto paliaubų susitarimo Minske, kai kurie taikos sutarties punktai neišpildyti. Griežtai laikytis taikos susitarimo abi pusės paragino ir jungtinės tautos pasmerkusios ir mokyklos apšaudymą rytų Ukrainoje, kur žuvo mažiausiai 10 žmonių.
Paaiškėjo 7 Lietuvos futbolo federacijos taurės turnyro ketvirtfinalio dalyviai. Prie Marijampolės Sūduvos ir Alytaus Dainavos prisijungė Vilniaus Žalgiris, du Klaipėdos klubai Atlantas Granitas, bei staigmenas pateikė Kauno Spyrio ir Vilniaus Prelegentų klubai. Abu silpnesnėse lygose žaidžiantys klubai iš turnyro išstūmė A lygos klubus. Trečią vietą pirmoje lygoje užimantis Spyris netikėtai po 11 metrų baudinių serijos 7-6 įveikė Šiaulius. Vilniaus Prelegentai nustebino nemažiau. Kelis buvusius Lietuvos rinktinės futbolininkus turinti sostinės komanda 1-0 įveikė praėjusio sezono Lietuvos futbolo federacijos taurės turnyro finalininkę Gargždų Bangą. Kituose mačuose Žalgiris nesunkiai 3-0 įveikė Ekraną, Klaipėdos Granitas 2-0 Pakruojo Kruoją. Paskutinis turnyro ketvirtfinalio dalyvis Mostiškės arba Kazlų Rūdos Šilas paaiškės spalio 4-ąją sostinės fanų stadione. Sinoptikų duomenimis rytoj išliks sausi ir ramūs orai. Nors ypač vakarinėje šalies pusėje padaugės debesų, lietaus nenumatoma. Naktį vyraus 3-8 laipsniai šilumos, o pietinėje šalies dalyje numatomos šalnos. Dieną saulė žemė įšildys iki 13-16 laipsnių šilumos. Šiandien tariame sudie, ačiū už dėmesį ir puikios likusios dienos.